Šiuos vaizdus įamžino fotografas Marius Jovaiša ir sutalpino juos antrajame Neregėtos Lietuvos albume. Skiriasi šita knyga nuo pirmosios, tai kad čia yra visi metų laikai. Pirmoji Neregėta Lietuva aš fotografavau tik tai spalvotojų tuo metų laikotarpiu nuo gegužės iki spalio ir ten žiemos nei vieno kadro nebuvo. Čia mes turim jų įvairiausių ir čia yra skyrius apie taip vadinamas laiko panoramas, kur veikia mūsų kameros ištisus metus ir daugiau. Albumas sudarytas iš trijų dalių. Pirmiausia, kraštovaizdis. Miestai, ežerai, upės, miškai. Kultūrinio paveldo dalyje įamžinti margučiai, verbos, užgavinių kaukės, vėtrungės, archeologiniai radiniai, lietuviškų švenčių simboliai. Trečioji dalis skirta moderniai Lietuvai. Čia sudėtos fotografijos mokslinių tyrimų, inovacijų, dizaino, informacinių technologijų temomis. Pasak fotografo, fotografuoti šiai daliai buvo sunkiausia. Jos reikia rasti, tada reikia susiskambinti, papasakoti, praeiti kažkokį įtarumo barjerą įveikti, paaiškinti, kad aš vat kai fotografuosiu, būtinai paskui jam parodysiu, kad čia nepapultų kokie skaičiukai, kur mums atrodo jie bereikšmiai, bet jeigu pamatys tas, kas nereikia, tai visai bus negerai. Vilniaus gatvėse albumą vertino pirmą kartą jį vartantys praeiviai. Ką ta knyga padarė pirmą kartą išėjus, buvo nuostabu. Ar jų reikia daugiau, nežinau. Bet Lietuva yra graži. Įvaizdis, nu reklamos, žinai, kad daugiau pritrauktų užsieniečių. Nu, kaip parodyti, kad nu, ne vien iš blogos, bet yra kad iš geros pusės, nu, kad gražu, nu, gamta graži. Aš pasidomėjau Lietuvą prieš čia atvykstant, bet kai pamatai šias nuotraukas, jie atrodo dar gražesnė. Šių metų vasarą įvairių Lietuvos miestų ir miestelių bibliotekose buvo surengtos 65 parodos, kuriuose buvo eksponuojamos fotografo atrinktos nuotraukos. Fotografuoti gamtą aš visą laiką renkuosi ankstyvą rytą ir vėlyvą vakarą. Tai žinoma, bemiegės naktis tai yra sinonimas šito darbo, kadangi tu turi vasarą, sakykim, kai yra tas gražusis spalvotas laikotarpis, saulė leidžiasi 11, o kyla praktiškai 4 ryto, tai tas labai trumpas laikas. Ir čia Vilniuje būnant, aišku, yra paprasčiau, bet jeigu tu nori nufotografuoti kažką Mažeikių apylinkėse, tai kaip tada? Tada važiuoji iš vakaro, tenais fotografuoji, gaudai tinkamą saulę, tikiesi, kad jinai nepasislėps už debesų, lieki kur nors nakvoti, ten ieškai ar kažkokio viešbučio, ar kur apsistoti. Pirmasis albumas Neregėta Lietuva, išleistas prieš 10 metų, tapo perkamiausia knyga apie Lietuvą, ji išversta į 11 kalbų. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.